Tęsame laidą Nauja diena ir tęsiantis šaltajam sezonui, kalbamės apie jo atnešamus iššūkius sveikatai, bendraujame su profesoriumi medicinos mokslo daktaru Sauliumi Čeplinsku. Pone Čeplinskai, sveiki gyvi. Sveiki. Pradėkime nuo to, kokią mes turim situaciją palyginus su visais tais pandeminiais laikotarpiais, kaip ir kuo sergam šiais metais. Na, šiais metais, kaip ir buvo prognozuota ir tikėtasi, deja, peršalimo lygos niekur nedingo. Dabar tik tai skirtumas tas, kad šiuo momentu, kiek rodo laboratorinių tyrimų duomenys, daugiau žmonės serga gripu, negu, sakysim, COVID-o ar kitais peršalimą sukeliančiais virusais. Na ir kaip buvo skelbta, kiek žinau, jo visoje eilėje savivaldybių pasiektas tas vadinamas epideminis lygis, tai yra, kai sergamumas yra pakankamai aukštas. Kiek, kai kalbam apie peršalimo ligas, tas žodis peršalimas, kiek reikia vengti peršalti, kiek kitų dalykų? Turėtume, suprast tokį dalyką, kad vien peršalt, sakykim taip, neužtenka. Jeigu mes kalbam apie gripą, tai reikia, kad žmogus susidurtų su gripo virusu, atitinkamai su COVID-u ir taip toliau. Tik tai skirtumas tas, kad galbūt kuo daugiau žmogus atitinkamai apsirengęs, labiau, sakysim, užsigrūdnęs ir panašiai, tai galbūt didesnės viruso dozės reikia, kad jisai susargdintų žmogų. Iš vienos pusės didesnės viruso dozės, iš kitos pusės, kad būtų stipresnė bendra imuninė būklė. Na, va čia ir tada grįžtam prie to, kad vis tik tai, kuo žmogus jaunesnis, kuo stipresnis, galų gale, jeigu neseniai yra persirgęs arba pasiskiepijęs, tai mažesnė tikimybė, kad jisai sirgs klinikinę vienos ar kitos lygos formą. Kalbant apie epideminį lygį, ką tai reiškia? Kaip tokiu atveju reikia elgtis? Na, tokiu atveju paprasčiausiai jau vietinė, sakykim taip, valdžia priima sprendimus, kad galbūt reikia kai kur ribot lankymą ligoninių, ligonių esančių ligoninėse, kai atitinkamai serga daug vaikų, galbūt irgi atitinkamai gali būti rekomendacijos, kad kuriam tai laikui, sakysim, uždaryti vieną ar kitą klasę ar panašiai. O visiems mums, visiems gyventojams, tai svarbu, kad tokiu atveju skirtume daugiau dėmesio apsisaugot patys ir apsaugot savo artimuosius. Nu, čia ką reiškia, turbūt visi jau per pandemiją išmokom ir supratom tos ir buvom įpratę prie tų individualių saugumo priemonių. Tai na kalba apie kosėjimo, čiaudėjimo higieną. Noriu pabrėžti apie patalpų vėdinimą ypač svarbu. Na ir aišku, būtų išmintinga, kad jeigu jau jaučiam ligos simptomus, tai ir jeigu einam bendrauti vieni su kitais, ar sakysim, į darbą, kas nepageidautina, kad tai būtų, bet jeigu taip yra, na tai bent jau laikytis atstumo ir, sakysim, dėvėti medicininę kaukę tam, kad neužkrės kitų žmonių. Dabar tas epideminis lygis, kokios galimos artimiausio meto tendencijos? Jau pavasaris neuž kalnų, kokio turėtume tikėtis artimesnio? Na, panašu, kad kol kas vis tik tai plitimas nemažėja. Taip, kad dar ir oro sąlygos yra labai palankios, būtent virusų plitimui. Tai belieka tik taip palinkėti, kad vis tik tai nežiūrint netgi ir tada, kada jau viruso plitimas mažės ir sergamumas mažės, vieną dieną jisai staiga nesibaigs. Vis tik tai reikia ypatingai saugot ir pasaugot savo seniorus. Ypač tuos seniorus, kurie turi gretutinių ligų, ir ypač tos, kurie nepasiskiepijo nuo gripo ar nuo COVID-o, nes jiems vis tik tai liga gali būti labai sunki. Ir deja, mes matom, kad ir dabar vis dar žmonės patenka į intensyvios terapijos skyrių. Nors nuošimtis patenkančių su sunkia klinikinė ligos išraiška yra kur kas mažesnis, negu buvo per pandemiją. Kiek dabar turim COVID-o, kiek kitų ligų, kurios pavojingiausios? Šiaip tai aš vis pabrėžiu, kad kiekvienam žmogui tai pavojingiausia ir svarbiausia ta liga, kurią jis pats susirga arba susirga jo artimieji. Bet jau kalbėjom interviu pradžioje, kad dabar daugiau žmonės serga gripu negu COVID-u, bet reikia atkreipti dėmesio, kad tiek viena, tiek kita liga čia nėra tas paprastas, kaip pasisivaizduoja peršalimas arba vėlgi kabutėse galima būtų pasakytas paprastas gripas. Tai yra vis tik tai šitos lygos pasižymi tuo, kad pažeidžia ne vien tik tai kvepavimo takus. Jeigu kalbėt apie gripą,
tai gripas atveria takus kitoms infekcijoms. Lygiai taip pat, kaip susirgus gripu, gaunasi bendras organizmo uždegimas, tai paumėja ir pasunkėja kitos chroninės lygos, kurias žmogus turi. Ir ypač tai pasireiškia sergant COVID-u, kur vėlgi iš vienos pusės yra pažeidžiami ne tik tai kvėpavimo takai, bet yra pažeidžiamas visas organizmas, visos organizmo sistemos, suaktyvinama imuninė sistema, tie vadinami citokinai būna nuolat pakitę. Iš kitos pusės nusilpsta ribosomas, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ląstelės energija sumažėja, sumažėjus ląstelių energijai, tai turbūt visiems aišku, kad tada bet kuri ta ląstelė jau nevykdys tos funkcijos, kurią vykdo, kai žmogus yra sveikas. Lygiai taip pat susidaro krešuliai, o žiūrint, kur jie nukeliaus į kokį organą, atitinkamai gali būti tie organai pažeisti. O tokiu būdu mes ir prieinama prie tos savokos, taip vadinamo, ilgojo COVID-o. Panašiai gali būti ir sergant gripu. Taip kad dabar, po pandeminiam laikotarpyje, kai mes pandemijos metu praktiškai buvom uždaryti ir nepasikeitėm vienas su kitu virusais, tai reiškia, kad mūsų organizmas natūralių būdų nebuvo imunizuojamas. Reiškia, neturim to specifinio imuniteto, kuris yra nusilpęs prieš vieną ar prieš kitą virusą. O iš kitos pusės, per uždarimo laikotarpį ir vėlgi dėl to paties COVID-o yra nusilpęs mūsų organizmas, mūsų imuninė sistema nebuvo treniruota. Va dėl ko mes dabar ir turim tą didesnį pakilimą tiek, kaip jau kalbėjom pradžiai, tiek gripo, tiek to paties COVID-o, tiek respiracinio sincitinio viruso, ar bet kurio kito viruso, kuris plinta šaltųjų metų laikotarpiu ir sukelia į peršalimo ligas panašius simptomus. Pabaigai, ką reikia daryti, pajutus pirmuosius simptomus? Į kokius iš jų atkreipti dėmesį? Į bet kokius simptomus, pirmiausia, jeigu jaučiam, kad ar sakysim, sloguojam, ar skauda gerklę, ar kostim, ar skauda galvą, ar bendras organizmo silpnumas, ar pakilo kūno temperatūra, pirmiausiai reiktų stengtis likti namuose, toliau vertinti savo sveikatos būklę, pagal galimybę susisiekti su savo šeimos gydytoju, kuo daugiau vartot skysčių, gerai pailsėt, jeigu temperatūra yra aukšta ir ilgiau laikosi, vėlgi būtų gerai susisiekti su savo gydytoju. Rekomenduočiau labai vis tik tai atlikti greituosius testus, kurie pačiam galima būtų nusistatyti, ar lygą sukėlė gripo virusas, COVID-as, ar respiracinio sincitinio virusas. Ir tada jūsų gydytojas galės paskirti jums specifinius priešvirusinius vaistus. Reikia atkreipdėmėsi, kad vaistai yra labai efektyvūs. Tik tiek, kad sergant gripu yra vieni vaistai, sergant COVID-u yra kiti vaistai. Ir tikrai jie yra efektyvūs. Kitaip sakant, mes turim visas galimybės iš vienos pusės bandyti išvengti ligos, bandyti neplatinti ligos savo artimiesiems žmonėms, iš kitos pusės testuotis ir gydytis. Gerai, ačiū labai už pokalbį, laidoje Nauja diena, šiandien jau tiek, pasimatysim jau kitą savaitę. Lygiai teisingai Lietuvos ryto televizija.